Sport interviu. Sveiki, su lengvatletė, ilgų distancijų bėgikė Vaida Žusinaitė. Jei nebūtum sportininkė, ką veikum gyvenime? Manau, kad savo gyvenimą tada siečiau su menais tikriausiai, nes mėgstu ir piešti, ir šiaip įvairius dalykus tokius meniškus, tai manau, kažkas būtų į tarpusę. Ar tikė ateiviais? Tikiu. Ar atskleisk vieną dalyką, kurį esi nuslėpusi nuo trenerio? Aha, ne. Jeigu atskleisiu, tai nebus čia jau paslaptis, bet šiaip turiu 3 nesantuokinius vaikus ir vyrą Pietų Amerikoje. Iš tai reikia nuo trenerio slėpti. Ar dažnai tave galima pamatyti greitą maisto restorane? Ne dažnai, bet galima. Šiaip stengiuosi nepiknaudžiauti, dabar hamburgerių visai atsisakius, o bulvytės kartais užsukiu sukrimsti. Jei galėtum išsirinkti naują talentą, būti talentinga kažkurioje nauje srityje, kas tai būtų? Tikriausiai dainavimas, nes nuo mažens mėgstu padainuoti duše ar kur nors. Su drauge visą laiką mokykloj per pertraukas traukdavom dainas. Tai va tikriausiai dainavimas. Tad jei dalyvautum televizijos projekte, tai greičiausiai būtų dainų, o ne šokių projektas, ar ne? Na, ne, gal dainų pirmenybė, bet šiaip ir šok norėčiau. Ir šiaip Robinzonuose sudalyvauti, ar kokiam ekstremaliam norėčiau labiausiai. Pavyzdžiui, Radži ieško žmonos, arba ūkininkas ieško žmonos? Ne, tokiam tai nenorėčiau, nors ekstremalus, bet gal atsisakyčiau. Šlovė ar turtai, ką rinktumės? Šlovė. Kodėl? Todėl, kad šlovė liks per amžius, o turtai, kaip sakant, ateina ir išeina ir neturtuose laimė. Su kuria Lietuvos įžymybė norėtum pavakariniauti? Geras klausimas, šiaip net nežinau. Dabar. Bet neturi tokių įžymybių, kaip pat prisimenu. Gal su kokiu Mamontovu, iš tikrųjų, net įdomu žmogus. O su užsienio? O su užsienio, bet nebūtinai sport. Nebūtinai. Net nesivaizduoju. Nežinau. Gal su, nežinau, Boltu kokiu nors. Nežinau, iš tikrųjų. Čia reikėtų susirašyti, tą apmastyti, surašyti, kaip lietuviškai, sąrašą, dėti pliusus, minusus ir tada išsirink. Dalyvės, kurio labiausiai pasilgsti iš mokyklos laikų? Šiaip tai pasilgsiu kai kurių klasiokų ir va, tokių, nežinau, akimirkų ten per pertraukas ar per pamokas, kai ten visi pokštaudom. Yra keletas ten mano tų pačių geriausių draugų, kuriais, tarkim, nesusirašau pusę metų, bet, nu, užsienį, pavyzdžiui, vienas yra klasiokas, bet kaip pasisveikinam Facebook'e, pradedam kalbėti, tai atrodo, net nebuvo ten 5 metų praėję apie viską, ten tie patys bairiai, viskas tas pats, tai va, nu, to pasilgstu, man tokia nostalgija kartais būna. Tai va. Didžiausią įspūdį palikusi šalis ir kodėl? Kur lankiausi? Taip. Tai Kinija. Nes šiaip visai kita kultūra, žmonės tokie kitokie šiek tiek. Nedrasus, mes jiem kaip žvaigždės, jiem žiūri, kaip į, nežinau, iš zoologijos sodo atėjusi, toks šiaip įdomu tas, nežinau. Tas vien kažkoks, tarkim, čia Europoje ar kažkur, tai nu vis tiek mes visi europiečiai vienodi ten kitokie žmonės, tai ta aplinka kita ir tie įspūdžiai labiausiai įsimena. O kurio šalyje sulaukė didžiausio vyrų dėmesio? Visur sulaukė. Nežinau šiaip iš tikrųjų. Mažai to laiko yra kažkur išėjit, kad jam tą dėmesį gaudyti. Kinioje gal, nes mes kitokie ir jiem įdomu. Žalgiris ar Lietuvos rytas? Žalgiris. Kodėl? Todėl, kad nuo senų laikų mėgau Žalgirį, su tėvais varžybą žiūrėdau, kaip Eurolyga laimėjo ir tokia komanda su istorija. Kaip manai, ar turėtų Lietuvos žmonės aukoti pinigus Žalgiriui, kad klubas išsilaikytų? Manau, turėtų. Taip, nes, nežinau, tokia komanda, kaip sakant, daug laiko gal reikės, kad atsirastų tokia pati komanda. Nu, čia istorija jau man vien tai duoda. Ar tiesa tai, kad lengvatlečiai jaučiasi krepšinio šešėlį? Taip, jaučiasi. Kodėl? Todėl, kad
Manau, čia kiekviena sporto šaka, ne tik lengvo atletiko, jaučiasi krepšinio šešėlį, todėl kad krepšinis yra kaip antra religija Lietuvoje. Visas dėmesys, visas, nežinau, daugiausiai apie krepšinį žino, daugiausiai domisi tuo. Ir televizorių daugiausiai rodo. Ir kitos tos sporto šakos, kad ir įdomios, kad ir ten olimpinės sporto šakos nublanks. Tai šiek tiek toks yra pyktis, bet ne ant krepšininkų, bet tiesiog, kad taip visas tas išpūstas reikalas, čia ne jie kalti. Ne, jie taip daro. Ką manai apie tai, kad imtynės norime pašalinti iš olimpinių žaidynių? Neigiamai vertinu šį žingsnį. Tikiuosi dar pasikeis. Ką šalintum tu? Aš nežinau, ką šalinčiau iš tikrųjų, bet neprimčiau naujų tokių, kaip ten riedučiai. Kaip jau skaityta. Tai jo. Kas laimės čempionų lygą šiemet? Barcelona. Kodėl? Todėl, kad gerai žaidžia. Nesu ekspertė, tai negaliu atsakyti šį klausimą, tiesiog jaučiu iš širdies gelmių. Cristiano Ronaldo ar Lionelis Messi? Messi. Kodėl? Todėl, kad, nežinau, man nepatinka Ronaldo, nes jisai toks pamaiva yra per daug ir labiau, nežinau, futbolą žaidžia ne dėl to, gal kad jam patinka, bet dėl to, kad jam patinka tas dėmesys. Kažkas prieš tai sakė, kad irgi aš šlovę rinktis. Ne, nu tai taip, bet mes tai irgi nepasakysi, kad jau šlovės negauna. Tik tais vieni žmonės viena ir kiti kitaip tą šlovę prisitraukia. Gražiausias sportininkas vyras? Čia irgi sunkus klausimas. Galbūt tada susiaurinkit man iš karto. Lietuvis. Tai lengvatletis. Tarkim. Tai tada Beržanskas. Toksai yra bėgikas, krūtininkas irgi. O užsienietis? Užsienietis, tai net nežinau. Gal šitas tai visai Bechimas gal? Nežinau. Iš tikrųjų, daug gražių yra ir labai sunku spręsti, todėl, kad kartais tas gražumas pabendravus labai greit nublanksta. Ypač kaip pabendravęs su Bekėm. Kur kas iš lengvatlečių Lietuvos yra geriausias pokštininkas? Galbūt Darius Aučyna. Todėl, kad, nežinau, tie pokštai tokie neįžeidžiantys, bet, nu, smagus. Šiaip daug kas pokštauja, iš tikrųjų, yra tokia grupė. Ir beveik visi lengvatlečiai turi tą tokį neblogą skonį pokštams, kaip susitinkam papokštavai. Filmas, kurį galėtum rekomenduoti? Tobulas jausmas. Kodėl? Todėl, kad nesenai žiūrėjau ir labai paliko įspūdį didelį. Prieš tai buvom su kolega per treniruotę apkalbėję, prieš po metų laiko persisunčiau, pasižiūrėjau ir tikrai dedu pliusą. Nes apie žmogaus jausmus. Ir, nu, tikrai geras filmas. O kokie filmai tau nepatinka, kokių negali žiūrėti? Kokio žanro filmų negali žiūrėti? Tokios amerikietiškos komedijos kvailos, kur juoktis reikia iš ko nori. Nu, toks. Čia nesenai žiūrėjau apie kažkokį kirtėją, tai taip, nežinau. Žiūrėjau ir taip galvoju, dieve, dieve. Tai jau tokie nepatinka. Kokią dainą pasirinktum dainuoti karaoke vakarėlę? Kokia nors, kad mano balsui tektų, tai net nežinau, 3 milijonai. Ne, iš tikrųjų nežinau, reikėtų pagalvoti, pasitarti su tuos suprantančiais žmonėmis, kad paskui ten neapsijuokčiau.